Sveiki visi, šiandien mes esame lauke ir su manim Body Creators komanda, tai būtų Lukas, Edvinas, Greta ir Raimis. Šiandien mes parodysime jums, kaip galima treniruotis lauko sąlygomis ir ką valgyti, jeigu jūsų biudžetas yra labai ribotas. Tai ką, Lukai, nuo ko mes pradėsim šiandien lauko treniruotę? Tai pradėsim nuo bazinio pratimo, tai čia bus prisitraukimai ir mes jums parodysim, kiek reikia daryti ir kaip taisyklingai reikia daryti. Tai gerai, darysim 4 serijas po 10-12 pakartojimų. Pradėkime. Matau, tu jau pasiruošęs vasarą, sixpacką turi. Kokius pratimus atlieki presui? Pagrindinė darau kojų kelimus, o po to, kad įjungti visą pilo presą, darau sulenkimus kojų. Supratau. Tuo pat jums parodysiu. Edvinai, beveik kiekvienoje lauko aikštelėje galima sutikti lygiagretės. Kokius pratimus mes čia galime atlikti? Na visų pirma, lygiagrečių mes galime atlikti lygiagretis atliekamus atspaudimus, o jos koncentruoja ne tik tai tricepsą, bet kartu ir krūtinę, priklauso nuo jūsų technikos atlikimo. Tai ką mes būtent jums ir parodysim šiandien, tai yra kaip koncentruoti ties tricepsu ir kaip koncentruoti tik tai ties krūtinę. Tai visų pirma, mes parodysime, kaip taisyklingai atlikti lygiagretis atspaudimus tricepsui, o mums konkrečią techniką parodys Raimundas. Tai visų pirma, leidžiate 90 laipsnių paralelės. Joje sustojate, užfiksuojate ir atsistumėte viską į viršų, visą savo svorį. Svarbiausia kojas laikyti tiesiai, nesilankstyti ir nesisviruoti, nes tada netaip koncentruosite tricepso raumenį. Taip pat neišsitieskite pilnai, kad nežalotų jūsų rankos sąnario ir naudodamasi atlikimo techniką puikiai padarysite tricepso treniruotę lygiagretis. Antrasis raumuo, kurį galite treniruoti lygiagretis, tai yra atsispaudimai lygiagretis krūtinės raumeniui. O atliekant juos, taip pat yra kita technika, kurią parodys būtent mano kolegos Lukas Raimundas. Su pirma, atsistumę pagrindiniai pozicijai, leidžiatės į apačią, rankos išskečiate biškį iš šonus ir tempiate krūtinę. Leidžiatės žemiau negu 90 laipsnių, kad praplėšite raumenį ir taip pat nepilnai atsistumėte, kad nežaloti vėlgi savo rankos sąnario. Taip pat dar vienas patarimas, tai yra kojas laikyti sukryžiavus ir pakėlus nuo žemės, kad visas svoris kristų tik tais ant jūsų krūtinės. Šitą pratimą atlikdami labai puikiai ištreniruosite savo krūtinės raumenis ir taip pat ją padidinsite. Taigi, kaip ir žadėjome, Body Creators komanda atsakys į jūsų užduotus klausimus. Taigi, Dovydas teiraujasi, kokiu paros metu valgyti vaisius ir daržovės, tai yra ryte, vakare ar panašiai? Daržovių mes neribojame, valgome kada norime ir kiek norime. Vaisius stengiamės bent jau šiuo metu valgyti pirmos dienos pusėje, tai yra iki 4 valandos. Nedas klausė, kiek jums buvo metų, kai pradėjote sportuoti? Taigi, Raimi, kada tu pradėjai? 18. O mes su Edvinu nuo 15, aš jau. 15 metų. Jau. Ja, plus minus nuo 15. O dabar jums kiek metų? Man yra 17 ir Edvinui taip pat yra 17. O tau, Raimi? Man 23. Karolio klausimas. Jūsų pagrindinis valgis, suteikiantis tiek energinės vertės, tiek padedant dirbti raumenim. Anglis. Daug angliavandenį. Angliavandenį, taip. Tai čia būtų košės. Daug košės. Košės ryžiai. Pirmos dienos pusėje, ar nesvarbu norint? Pagrindė mes ryte užsikranom, kuo daugiau tų košių ryžių, o paskui likusio valandom mes tiesiog mažinam pabiškį tos angliavandenis. Bet stengiamas suvartoti pirmos dienos pusėje ir taip pat. Ja. Išėjo kartais taip, kad prieš treniruotę tiesiog suvalgom košės. Marius turi labai rimtą klausimą. Kur dingęs jūsų trečias BC komandos narys Edvinas? Kur dingęs? Ką? Tai aš niekur nedingęs, tiesiog sportuoju kitam sporto klube, tai fotografuotis ar filmuotis video nelabai turiu galimybės, bet nebijau, kad greitų metų taip pat pradės sukelti savo individualius video į Body Creators puslapį, taip kad pamatysite ir mane daugiau. Ne ką rimtesnis klausimas ir pas Andrių. Lukai, sumažėjęs truputį? Nu, dabar kaip tik mes varžybom ruošimės, taigi yra laikomės griežtos dietos, todėl vizualiai galiu ir atrodyti mažesnis, bet užtai esu žymiai ryškesnis negu buvau, tai
Čia normalus dalykas yra kaip... Estetika. Jo, estetika. Mes vis tiek mes orientuojamės į estetiką, o ne į bodybuildingą. Jeigu būtų galimybė vartoti tik vieną maisto papildą, kurį jūs būtumėt pasirinkę? Aš asmeniškai amino rūgštis. Mano pasirinkimas būtų, manau, kreatinas. Aš tai nežinau, man kažkaip ant širdies ramiausia dėl vitaminų ir mineralų kompleksas, tikriausiai jį ir paimčiau. Turbūt labai aktualus klausimas, kada vartoti amino rūgštis geriausia? Aš asmeniškai vartoju jas prieš ir po treniruotės, taip pat jeigu jaučiu raumenų nuovargį, išgeriu iš ryto arba vakare prieš miegą. O kas liečia kreatiną? Kreatino būdai buvo pas mane du. Kurį laiką aš vartodavau ryte ant tuščio skrandžio ir pusvalandis prieš valgį būdavo. Ir tada prieš treniruotę, o šiuo metu aš jį vartoju prieš treniruotę ir po treniruotės. O kada vartoju vitaminus ir mineralus? Vitaminus ir mineralus aš geriu visai ryte, tai yra prieš pat maistą ir taip pat maisto metu, pavyzdžiui, omega 3 taukus, taip pat po maisto geriu papildomai cinko ir kalcio ir magnio kompleksą. Taigi tas pats liečia ir pratimus. Jeigu galėtumėt pasirinkti vieną pratimą, kurį galėtumėt atlikti, koks tai būtų pratimas, Raimi? Greičiausiai tai būtų spaudimas gulint ant horizontalaus soliuko. O tu, Lukai? Nu, manau, kad būtų pritupimai. Edvinai? Mano tai mėgstamiausias pratimas yra nugara mėgstamiausia grupė, tai tikriausiai pasiimčiau pristraukimus. O dabar pakalbėkime apie mitybą, turint ribotą biudžetą. Kokius produktus jūs vartojate, kaip taupate, ar vejatės akcijų ir panašiai? Tai esant ribotam biudžetui, manyčiau rinktis krūtinėlę, ar tiesiog paprastas mėsas ar žuvis reiktų pigesnėse vietose. Ir taip pat stengtis nepirkti prekybos centre, o kaip mes darome, galite pasirinkti elementariausiai mėsos turgeliuose, kurie būtų apskritai visam Vilniuje ir elementariausiai Kalvarijų turgui, nes nors bent mūsų nuomonė, tai krūtinėlę pirkdami turgeliuose mėsos tiesiog ir sutaupote ir manytume mes, kad kokybė būna geresnė, nes galų gale prekybos centras eina fasuota ir nežinai, ko gali būti joje. O dėl pačio biudžeto, tai jie tikrai ribojami ir mums išeina netgi pigiau negu valgyti bet kaip, kadangi nueidamas į prekybos centrą susidėjęs mitybos racioną, tu žinai, ką tu pirksi konkrečiai, tiek savo daržovės, vaisius ar mėsas, o tiesiog nesuderinęs mitybos, tu net nežinosi nei ką pirkti, gali prisipirkti elementarius saldainių ir visokių kitų nesąmonių. Taip kad mūsų nuomonė asmeninė tiesiog būtų tikrai gerai suderinti mitybą, nes žinosi, ką pirksi ir žinosi, kiek pirksi. Tai ką, draugai, ačiū Jums už praleistą laiką. Šiandien mes atsakėme Jūsų klausimus, parodėme, kaip galima sportuoti lauko sąlygomis, kaip maitintis esant ribotam biudžetui. Mūsų veiklą galite sekti Facebook'e bei Instagram'e ir iki kitų susitikimų. Dėkui. Iki. Dėkui.